I'm waking up to paskutinį kartą gal kokteilių bare lankiausi, kada vedžiau laidą Nakties Top. Tai čia buvo prieš keletą mėnesių, bet tai buvo darbo reikalais. O šiaip į barus kažkaip paskutiniu metu, nu, netenka užsukti, jei tai yra nedarbo reikalas. Kiekvienam darbe yra savo pliusų ir savo minusų. Aš tikrai nekeiščiau turbūt savo darbą, bet žinokit, po šio vakaro galėsim pakalbėti dar. Neprisigert. Aš galiu pasakyti, kas tikrai negalėtų būti mano kokteiliai pagal baibą. Tikrai negali būti ledas pagal mane. Jeigu norit man sugadinti nuotaiką, įdėkit man ledo į kokteilį. Aš žinau, kad tai yra privaloma, bet aš saugau savo balsą ir visada stengiuosi viską gerti be leduku. Tikrai galėtų būti kokia 7 kubo libra. Aš pasiduosiu improvizacijai ir moteriškam žavisui. Šiandienos lūkesčiai yra, kad ateitų daug žmonių, visų pirma. Antras dalykas, kad aš padaryčiau skanių kokteilių ir klientai liktų patenkinti. Kas dar? Kad išmokčiau kažką naujo ir gerai praleisčiau laiką.